Žiūrėkit, yra dar kitas aspektas šios problemos. Vat, žmonės irgi klausinėjo, kas yra tas arbitras, kuris nustato, kad vat, čia tik valstybė elgesi teisingai. Reiškia. Nu, valstybė juk irgi valdžia keičiasi. Tai viena partija vadovauja, tai kita. Tai viena partija savo įsitikinimus turi, kita savo. Tai va dabar šitų žmonių atžvilgių pritaikytos sankcijos grinai už jų įsitikinimus, nes jie netiki šitą valstybę, jie nori atsiriboti nuo jos ir panašiai. Tai vat, kas gali nustatyti, kieno įsitikinimai yra patys teisingiausi ir patys geriausi? Daryčiau, tai va šitą vietą aš noriu sustabdyti, nes visi darom klaidą. Kas yra valstybė? Net ne vien teritorija, ne vien kareiviai, ne vien policininkai. Tai valstybė yra jos piliečiai, jos žmonės, kurie gyvena šitai teritorijoje. Jeigu neliks mūsų, neliks valstybės, ponai, suranda, bus kažkokia dikynė. Vat mes pamirštam, kad valstybė pirmiausia yra jos žmonės. Ir konstitucijoje tas yra šita. Bet viskas tas yra praktiškai pamiršta. Ir susidaro taip, kad valstybė tai yra kažkokia ponai. O visi kiti yra, žinai, plebėjai, kaip Romos laikais, imperijos tai pas mus, laikais. Čia pas mus yra realybė tokia, Algimantai. Šiaip tai už įsitikinimus pas mus yra baudžiama, tai yra faktas. Aš iš savo patirties žinau, kad nu, aš kaip tautininkas neturiu šansų įsidarbinti jokioje valstybės tarnyboje, vien dėl savo politinių įsitikinimų. Man ta yra net... Neoficialiai ne vienas yra tą pasakęs. Tai, ne tą partiją pasirinkti. Jo, ne tą partiją. Taip. Aš nesvarbu, kad jau seniai nepartinis, bet tai neturi reikšmės. Tai vat lygiai tas pats ir su šitais žmonėmis, aš taip įsivaizduoju. Jų įsitikinimai tiesiog peržengia mainstreamo suvokimo ribas. Jie yra kitokie. Jie nesupranta gal arba nenori suprasti šitos valstybės funkcionavimo, kaip jin funkcionuoja, tiksliau net ne valstybės institucijos. Kodėl vaikai turi kentėti, Richardai, kodėl vaikai turi kentėti? Dabar klausimas, ar jie kentėjo, tai jiegi nekentėjo galbūt, jiem buvo gerai, jie buvo laimingi. Ne, bet jie dabar taigi... Nu, dabar taip, dabar nes įsikišo valstybinės institucijos. Tai, Egle, kaip čia yra su tais arbitrais? Kas gali pasakyti, kieno įsitikinimai yra teisingi, kieno ne? Niekas Konstitucija, kaip pamatome, rašo, kad visus įsitikinimus turi gerbti. Ne, nu, ne tiek visus, ten yra ir kiti straipsniai, kad vis dėlto neturi tie įsitikinimai prieštarauti įstatymams, jie neturi būti įsitikinti, sakykime, teroristinė organizacija irgi turi savo įsitikinimus, bet nu, tikrai nebūtų legali. Nu, čia terorizmų nekvėpė šitą istoriją. Tarkim, tai turi neprieštarauti įstatymams tie įsitikinimai. Tai va, bet jeigu iš tiesų ta organizacija kažkam pasirodė įtartina, kad galbūt ten jie, tai reikėjo ištirti jos veiklą, aš įsivaizduoju, reikėjo ištirti, pasižiūrėti, galbūt iš tiesų jie užsima kažkokia nelegalė veikla, galbūt jeigu šito tyrimo eigoje gali gal įtarimą kelią atskiri asmenis, jų veiksnumas, tai galima buvo irgi atlikti kažkokią ekspertizę. Nu jo, bet mes negirdėjom jokių išvadų, kad tai uždrausta organizacija, taip. Būtų ten teroristinė va, ir dar kažkas. Jeigu jinai neuždrausta, jeigu jinai, reiškia, jinai legaliai, jinai nepažydžia jokių įstatymų ir persekioti tuos žmonės arba jų vaikus to labiau, tai nėra jokio pagrindo. Reikėjo iš pradžių pasidomėti tą organizaciją ir atlikti įvykį. Gerai, galiu pasakyti, kad mes toliau seksim ir stebėsime šią istoriją, mėginsime pasižiūrėti, kaip ten viskas vystysis toliau ir aš vis tik tai galvoju, kad mes turim būti tų silpnesnių pusėj, ne represinių struktūrų, o šiuo atveju silpnesni yra tie žmonės, kurie dabar sėdi kalėjime ir ypač jų vaikai, kurių apskritai nieks negina ir kur jie yra, nieks net apie jos nešneka ir jau šiandien jau jų portretų nieks nerodo beje. Bet yra kita istorija susijusi taip pat su vaikais ir ši istorija pozityvesnė šiek tiek, sakyčiau, nes pranešta, kad suimtas toks ponas Ulvidas, Algimantai, gal girdėjote tokį? Čia toks veikėjas, kuris... O, visais laikais kalbininkas buvo garsus Ulvidas. Ne, čia ne tas. Čia šitas pagarsėjas tuo girdėjau, buvo... Girdėjau truputį. Taip, kad miškuose ten rodė vaikams savo įvairius organus ir juos tvirkino. Tai jisai slapstėsi užsienį, pats pasakojo dabar, kad 4 valstybės aplankė, 10 kart šokiuose dalyvavo, pakol jį Danijoje kažkas vis dėlto susiekė suėmė, atvežė pas mus. Dabar jau jisai suimtas 3 mėnesiam pareiškė prokuratūrą, tai gal čia, sakykim, pajudėjo ledai kovos su pedofilija, Algimantai, kaip manote?
Gal pasodins pagaliau nors vieną? Nu, duok Dieve. Nes čia vėlgi, vat, mes kalbėjom apie vaikus ir čia vėl vaikus liečia pedofilija. Ir aš labai vieną kartą ir šiandien nesakysiu, kad bandė jau, kaip savo, neuždėtų, kame čia visos tos problemos, bet visumoje aš matau giluminę problemą šito reikale, kad valstybė per 34 metai mes atsistojame jau de jūrė, nu de facto keliais metukais mažiau, pusantrų metų, bet visumoje jau gerą trečdalį amžiaus. Ir niekaip nesusitvarkome. Atvirkščiai, į visuomenę paleistos, ypač Laisvės partijos Seimo narių tribūnai, netgi ir liberalų, sakyčiau, dalies konservatorių, paleistos tokios kažkokie naratyvai, kaip ir madinga sakyti, reiškia, kurio visiškai visuomenė išmuša iš orientacijos, iš vėžių, ir žmonės visiškai yra praktiškai pasimetę, nes nu, visi ta genderizmo visos ideologijos, visos tos Stokholmo sindromas, dabar aš pasakyčiau, net ne konvencija. Nu, suprantat, žmonėm net neišaiškinama, kas tai iš tikrųjų yra, kadangi pavadinime melagys, gražiai pavadina smurtas prieš moteris, o iš tikrųjų įkiša tris punktus, kur paskui prievarta. Jūs apie Stambulo konvenciją, čia sakot. Mokinsas užbaigtų mintį, žiūrėk. Mhm. Ir dabar sudaroma tą atmosferą, ir va tai atmosferoje mes per 30 kelis metus praktiškai rimto veikėjo pedofilų net nepasodinom, nepatraukėm atsakomybę. O aš aną kartą jau sakiau laidoje į Latviją, tai tą darė. Mūsų kaimynai tarp kitko siūlė ir mums, nes čia pasirodo, jie visi susiryšė. Ir jie labai takingi, jų yra visur, kur tik bet kuriuose sferose yra, ir pakankamai pinigingi, ir suprantate, čia yra sisteminis, turi būti požiūris, prieimas prieš reikalo. Gerai, jeigu, vat, bet žiūrėkit, tik ką kalbėjom, kad tėvą pasodino mėnesiui, motina dviem dienom. Mėnesiui, trim mėnesiams. A ponas Bartoševičius net nebuvo ne vienai dienai pasodintas. Taip, ir jo per televizorių nerodo niekaip, čia tik vaikus. Bet žiūrėk, jis nebuvo areštuotas. Jūs įsivaizduojat, Kauno veikėja, kuris skautų judėjimų gražių prisidengęs ir toliau, reiškia, namų areštą turėdamas ir toliau kažkaip sugebėdavo, tai yra mobiliai telefonai įvairūs ir panašiai, iš ankstinio mokėjimo, kur nelabai ten suseka, tai tik kaimynai pakėlė triukšmą ir tada jau jam padarė areštą.